Kęstutis Kasparavičius iš knygos apie šį beitą trumpos istorijos Braškė. Buvo sekmadienis ir mama sumanė iškepti tortą, glaistytą vaniliniu kremu ir papuoštą braškėmis. Mūsų sode kaip tik sunoko pirmosios braškės. Beliko tik nueiti į sodą ir jų prisiskinti. Vaikai čiupo pintinėlę ir nedelsdami išbėgo. Braškių buvo daug ir visos klusniai keliavo į pintinėlę. Tik viena didelė braškė bandė pasislėpti po lapais. Jeigu ji būtų buvusi žalia arba, na, mėlyna, tai gal jai ir būtų pavykę. Bet braškė buvo skaiščiai raudona. Ir sesutė tuo ją pastebėjo. Tačiau braškė nemanė pasiduoti. Ji nutrūko nuo stebelio ir pradėjo bėgti. Va, matosi, kaip jinai bėga. Sesutė bandė ją sugauti. Bet braškė buvo vikresnė. Ji nuskuodė tolin ir dingo už namo kampo. Mes turim ją sugauti, tvirtai pasakė brolis. Reikėtų ją apsupti, pritarė sesutė. Mažasis broliukas nieko nepasakė, nes dar nemokėjo kalbėti. Bet jis mokėjo vaikščioti keturiom, kaip šuo, ir tuoj nusekė paskui braškę. Turbūt jis užuodė braškės pėdsakus. Sesutė nubėgo braškį už akių iš kitos namo pusės, o vyresnysis brolis atsinešė tinklelį drugeliams gaudyti. Deja, braškės už namo nebuvo. Ji kažkur dingo. Niekas nesuprato, kur ji galėtų būti. Tik mažasis broliukas sėdėjo ant žolytės ir patenkintas šypsojosi. Jam iš burnos buvo išlindęs braškės kotelis. Taigi galėjai įtarti, kad braškė dingo jo burnoje. Jos iš ten nebeištrauksi. Nusivylęs pasakė vyresnysis brolis. Gudriai pasislėpė, pridūrė sesė. Štai tokia istorija.